Nu. Eimą jis turi, hebra, ir vat klausimas ar Valhaka irgi panašu į Valhaka, bet Eimą jis turi. Gali pasiūlyti už pakankamai nedidelę kainą kokybišką, Eimą aš nežinau kas yra tau pakankamai nedidelį kainą. Pagal mane pakankamai nedidelė kaina yra apie 500 eurų, tai... Ar mes sutinkam, kad 500 eurų yra pakankamai daug, nežinau, kiti pasakytų visai kitą sumą. Sako, jumis beveik antra nakties, seniai, dabar be 23 ryto, jeigu nežinau, kurį tu laikrodį rimbi žiūri ar kokioj tu šaly žiūri, bet dabar jau 3 beveik. Aš nežinau, kaip mes pasikelsim tą goldą Apex'e, bet aš tikrai gal motyvuota, žinokit, tai man reikėtų dar kokių 5 va tokių geimų kaip praeitų ir aš tada reičkuitinsiu, tai skau, yra galimybė, kad aš išreičkuitinsiu, bet... Man šiaip labai karšta, jeigu pažiūrėsite mano plaukuoseną, man baisiai karšta streamint ir viską. Tai. Gerai, žiūrėkit čia, hebra, šitą cheaterį. Aš tik tais pakeičiau, kad mes CS'ą žaidžiam, ne? Jo, pakeičiau atgal į CSGO. Ir eisim matchmaking. Normalų matchmaking. Galiu lemą prarast. Viso iš to į savijautą jau nuovargio. Ar ilgai darysi, ką darysi? Streamą tai tikrai ilgai darysiu. Aš tikrai darysiu dar. 4 sakiau, tikrai sėdėsim, bet... Jūs matyti, žiūrėkit kas čia daros, ar čia cheateris, ne? Aš nežinau, kaip aš su mėgstiniu būnu, hebra. Man taip karšta jau. Jai, taip šilta. Aš nepagaunu. Laimėti Apex'ą, nope, gameriai. Apex'as visiškai nesikliuoja šiandien. Nors ir kiek aš jį motyvuoju, hypinu ir sakau, kad čia yra šiandienos mūsų stream game'as, Apex'as tiesiog nelimpa. Tas naujas mapas, maudas, viskas. Ne kaip maudas, bet veikėjai, nežinau, tiesiog nesikliuoja. Sako, rimis nesupras ir čitino čia. Atrodo, liksai žinojo apie jį, bet kad tiesiog default pozicija. Aš tikrai darysiu dar 4. Čiteris, ne. Bet Eima, tu nori ir klaviatūrą, ar kaip ten rašiai, ausinės, ir tau šiam eurų, ar tu nori vieną ir kitą, nu, tipo, atskirai po šiam eurų pasiūlymų. Kažkoks įdomus dabar prefire'as toks buvo lempinis. Eimą jis turi, hebra, ir vat klausimas ar Valhaka irgi panašu į Valhaka, bet Eimą jis turi. Pas jį 8% į čio atreitas. 80% su 2DM killais. Ir šitie momentai buvo akivaizdus tiesiog. Ir jis bando tipo slėp dar. Valhaka klausimas. Kiek jį dar nužudo. Dėl Valhako aš nežinau, čia reikia atidžiau žiūrėti ir jau įternėt. Bet jo, Eimas tai vat irgi dar ginklus, dabar žiūrėsim savo apu ką prišaudys. Damn, va čia tai Valhakas buvo. No scoping bandi ir būtų pataikęs man atrodo. Ne, man šiaip nebuvo teisinga žiūrėti Overwatch'ą prieš einant game'ą. Nes dabar neįtintų motyvuotas buvo, ne? Ai, jau čia pabaiga nėra ką prasukti. Aš jau norėjau prasukti, nes čia gana aišku. Kažko papildomai aš nemanau, kad jis turėjo.
Bet vat matys irgi dabar tokios pozicijos akimirkos. Valhaka šviečia, Eima šviečia. Kiek mums čia dar rodyt norės. No scope'us tiesiog jau čiokas no scope'ą šaudo su scout'u. O dieve. Negaiškim laiko, nes aš nežinau, kebro, mes, aš žadu, kad aš dar grįšiu prie Apex'o, nors aš jau gan dužęs, aš šiandien skau daug ir sportau su dviračiu buvau. Visai pavargęs. Tokie pilnutė dienelį buvo. Tai nežinau, kaip mes dar tą Apex'ą grįšim, jeigu dabar CS'ą gausim nervuotą, tai... Šitų nebuvo, manau, griefingų ar kažko papildomai. I don't think so. Kad, sako, Bonnyhop'o tik neturi. Tada Tanju sako, jis turėjo Bonnyhop'ą. Sako, nebuvo. Aš nemačiau, sorry, aš jiem neduosiu kitų dalykų. Buvo ar nebuvo, bet aš neduosiu. Gerai, einam naktinį miražą, nes aš daugiau nieko nenoriu žaisti. Aš jau sakau, pervargęs. Davai, ateikit. Tik tai, kad kas kitam game žaidė, sorry, tu jau nepridėsiu. Bet kitus, tai of course. Wow. Kingai, nežinau, kodėl tu kvieti žmonės, nekvies žmonės.